Didžiausia Vilniečių pasitikėjimą vasarį vykusiuose savivaldos rinkimuose pelniusio visuomeninio judėjimo Taip lyderis Artūras Zuokas trečiadienį inauguruotas Vilniaus miesto meru. Per ceremoniją, kuri pirmą kartą vyko ne rotušėje, o sostinės savivaldybėje, mero insignijas Artūrui Zuokui įteikė vyriausias pagal amžių tarybos narys profesorius Povilas Tamašauskas. Socialinio draudimo reformos kūrėjai siūlo ateityje socialinės pašalpos dydį nustatyti, atsižvelgiant į šeimos narių skaičių. Tai bus bandoma įtvirtinti nuostatą, kad pašalpa žmogui suteikta nepriklausomai nuo to, ar jis užregistruotas darbo biržoje. Šiuo metu pašalpa skiriama darbo biržoje užsiregistravus ne mažiau kaip pusmetį. Premjeras Andrius Kubilius dar kartą patikino, kad kitais metais pensijos bus grąžintos į iki krizinį lygį. Ministro pirmininko teigimu, vyriausybė yra pasirengusi priimti koncepciją, kaip bus kompensuojamos pensijos ir iki šių metų spalio mėnesio bus priimtas reikalingas įstatymas. Taip žmonės atgaus pensijos dalį, kurios negavo per pastaruosius 2 metus. Pasirodžius informacija apie dar nebaigtuose statyti valdovų rūmuose išryškėjusius defektus bei galimus statybų broko atvejus, kultūros ministras Arūnas Galūnas žada nedelsdamas inicijuoti valdovų rūmų statybų tyrimą, kuris turėtų išaiškinti, ar nutraukti sutartį su rangovais ar tęsti statybas. Gyventojų apklausos duomenys rodo, kad jeigu Seimo rinkimai vyktų artimiausią sekmadienį, juose triumfuotų socialdemokratai ir darbo partija. Na, o dabartiniai valdantieji konservatoriai turėtų tenkintis ketvirtąją vietą. Liberalai vos peržengtų rinkimo barjerą, o mažiausiai palaikymai būtų liberal centristai.